Nutika labas rytelis, prasideda nauja savaitė, darba, važiuosiu išsikrauti, jau Bulgars prieš mane tas išvažiavo, ten ne Ruselis buvo, čia Bulgars buvo, primelavau. Va, tai iš ryto toks, per visą savaitgalį čia vaikščia toks, su tokiais juokingai šortais, lengva atlečia trumpais tokiais. Toks seniuks, toks biški mažas toksai neaukštis, kokiu metrą 7 maksimum. Va, taip juokingai atrodė, o va dabar išvažiavo dirbti mačiau, tai užsimuojas pecovkę viską, tvarkings. Tikras profs atrodo. Va, tai iškart kitaip atrodo. Kas čia gera dar, dar biški sunkiai kėliaus. Kažko neprabundu lengvai. Rytais niekad. Čia jau biški vėsoka, jau vakarais ir vebastą užsikuriu. Naktį, man atrodo, 7 laipsniai tik buvo. Va, tai užsipiliau kavos. Kai ir šiens. Va, galim bus važiuoti. Išsikrausiu. Ir žiūrėsim, ką duos toliau. Kažką dar norėjau pasakyti, bet pamiršau. Iš ryto dar sunkiai man mintis dėliojas, kad tik atsibūdęs būnu. Dar pats visas, kai kempinė dar toks. Leberis naukiu, jie nuės, eisiu, apsiprausiu biškį dar. Įvarysiu. Tai va, tai tiek kol kas. Nu ką, atvažiavau į Sunsvalį. Čia va taip atrodo. Važiuoju per tiltą mokamą. Ten jau matos mano firma. Už 3 km išvažiuokite iš greitkelio. Va, Laima sako, reikia išvažiuoti iš greitkelio už 3 km. O ten va, mano iškrovimas matos. Kas kitoj pusėje įdomus. Mažai matos. O čia jeigu ką, Baltijos jūra. Fjords. Toks čia vaizdelis gražus Sunsvalė. Tik čia kartais smirdina, turbūt nuo tos pačios gamyklos. Čia statai popieriaus gamykla yra. Šį popierį irgi gaminta čia kaip mūsų Grigė, tai irgi terši. Va, tai tokie reikaliukai. Nu va, atvariau iškrovimą. Kažko čia kamščiai prie vartų. Nu niekai, tu pratslinksiu išsikrausiu, reikės. Reikės jau klausti po biškį, ką gerą duos man krautis šiandien. Va, tai toks čia vaizdelis, va, SA Logistics. Didelė čia ta lempivė. Nu ką, sustojau kolonkiai. Iš tikrųjų jau iškrovė mane. Varysiu į Norvegiją. Ten pat į tą pačią lempivę, kur anksčiau buvo. Vėl malkas čia pasikrausiu, kur visą laiką krūvaus, irgi ant E12 kelio, E14. Va, ir nu, iš ten sakė, jau į Stokholmą siūsiu, iš Stokholmo į Lietuvą, tai matysim, kas čia gaunas. Reik dabar brangios aliarkas nusipirkti, ne pas kokį čia vadimą vaflinę. O, aliarka nepigičia. Eurus 70, kažkur eurus 80. Su PVM. Be PVM apie eurą, 3 eurą kem kažkur gaunas. Tai brangoka, brangoka. Lietuvoje tai vos neuždyka, skaityk. Nu ką, atvariau pakrovimą. Reik vėl malkų pasikrauti. Ir min toliau. Va, malkas visai geras krovinys pradėjo man visai patikti. Visai gerai. Prisirišiai važiuoju savo. Tik tiek atsunkus. O šiaip tai nieko visai. Nebuvo dar sujudėjęs kažkaip tai. Patink man. Nu ką, pasikroviau. Minu toliau. Žiūriu, kad šiandien nebespėsiu į muitinę. 206 kilo iki muitinės. Iki 15.30 dirbti. Ugliai radau. Tai žodžiu, rytoj ryte reikės praeidinėti. Nesvarbu, rytoj ryte išsikrausiu ir po to varysiu krautis.
Jokia čia skirtumas, tai. Nu, kokį porą valandų darbo laikų prarasiu gal. Plius minus. Na, bet nieko čia baisaus. Niekur jau čia nebenuskubėsiu. Nebeskubu iš viso. Ryte galėjau biškį anksčiau į užkrojimą nuvažiuoti, gal būčiau dar spėję šiandien. Šiaip jau. Bet kaip visada sunkiai kėliaus. Dar biškį pakrovime ten, iškrovime ten ieškojau šitų. Kur ten išsikrauti, tokia ir eilutė buvo, po to ten pas jo susirinkims, tai žodžiu, ilgai iškrovime užtrukau biškį. Tai taip ir užsivėlinu, biškį vėliau pasikraunė. Į tai pagaunas po to. Galim biškį pavažiuoti čia per kaimelį dar vieną. Biškį per vėlai sugalvojo jungti, čia ežeras toks gražus buvo. Ar upė. Sunku pasakyti, čia plačias upės kai kurios. Ai, jau va ir baigės kaimelis. Čia jau kai kur žiūriu į beržai nugeltę, va. Jau rudu artėjai. A Lietuvoje dar nepageltonavo beržai. O čia kai kurie pageltė gerokai. Jau to ir rudenėlis čia ateis turbūt. Tokie va kaimeliai čia. Tokiai subinėjai iš tikrųjų čia gyvena. Čia taip toli nuo didelių miestų jau. Artimiausias čia turbūt kokie 200 kilo iki Sunsvalio jau. Daugiau tai nežinau, čia didesnių kaip ir nėra jokių. Labai toli čia nuo kažkokios civilizacijos. Bet va, gyvensam. Nu va, čia dar vienas kaimelis irgi. Neblogs. Oi, daugiabutį turi kažkokit. 50 greitis. Būtinai va, su priekaba kas nors turi važiuoti. Priekaba svarbus dalykščiai. Normalus čiūs turi turėti priekabą čia. Švedijai. Neturi priekabas, tai skaityk botaniks esi. Jeigu be priekabas. Ir dar geriau traktorių dar turėti reikia. Nu, jau po to jau kemperį. Jau kartuojas esu sakęs. Bet čia toks gyvenimo būt. Va, prašo pasignalinti. Vaikai va taip rodo, dažnai būnu papipsint. Tai niekad nepraleidžiu progos. Papipsini vaikam, patenkinti būn. Kartais ant tilto stovi irgi ten. Rodo taip. Va, seniukai čia kažkas tumda. Lopis, kombinzonus visokius. Reiktų man čia sustoti kur nors. Šiaip jau pavalgyti, bet čia mažai vietos. Čia užkišiu visą pravažiavimą, jeigu čia įsuksiu. Galim būtų čia prie ežerą sustoti. Ir išsukims po to toks lievs. Reikia geresnės vietos paieškoti biškį. Didesnės tiksliau. Buvo mane praleidžiu, čia tokie susiaurinimai padaryti. Padėkoti reikia, ranką pakeli. Važiuojam toliau. Čia va stop ženklas bus, reikės sustoti. Man tiesiai mint reikės. Nu, važiuokau. Visi tvarkingai sustojo ant stopo.
sustojau čia tokiam parkinge. Reik biškį užvalgyti. Va, kišenikė paprasta tokia. Įprasta Švedijai. Čia gerai kalniuką palipau. 600 metrų virš jūros lygio. Aš tu bėgiu kriuksėjo į kalną. N30. Žiema čia jau nelabai man būtų važiuoti su tokiu svoriu. Nežinau, ar užlipčiau. Jau lentiugai eitų į trasą kaip reikals. Bet nelabai ir buvo kur užsidėti, čia toks kelis kažkaip tai. Žodžiu, reiktų turėtų menyčią, kad žiemą jau privengti šitą važiuoti, nes kalniuks tai gan status. Tepaliuks irgi neblogai užkaitas. 112 laipsnių. Pavarų dėžė irgi 85. Duodu biškį atsivesinti. O, pastovėsiu biškį užsivedęs, tegu atviest. Nu va, damušiu vištą, kur turėjau. Su tom bulvių salotom. Šiaip tos bulvių salotas kažkas parekomendavo, bet man visai jas neskanės. Nieko gera kažko jam trūkst, nežinau, gal druskas reikia įsidėti ar ko. Žodžiu, šūtus, damušiu grybus, šaltus dar, su grybais pavalgysiu, man bus kaip tik. Tai va, skanaus visiem, kas pataujat. Nu ką, biškį užkrimtau, galim minti toliau. Kai viskas šalta, tai taip šiaip savo pavalgiau. Atvirai pasakys. Bet kai tingi, tai taip ir būn. Nu va, prieki čia dar vienas miestelis. Čia kažkoks liktais kurorts, Vemdalen. Slidinėjams matau liktais ant kalno. Dabar jau nelabai dabar gerai slidinėti, bet žiemą turbūt čia paslidinėjim biškį. Kalnelis toks nemažas atrodo. Bet Alpėse turbūt geriau, kaip sako. Ilgesnės nuokalnės, ane? Čia tai tokia trumpa palyginus. Nusileidai viskas, tik tais gan stačiai kažkaip. Kalniuks tai neblūks. Atrodo, kai va prieš tokį kalną važiuoja, atrodo, kad važiuoja nuo kalną, bet iš tikrųjų į kalną važiuoja. Kartai susisuk biškiu. Smegenis. Čia tam talent būtinas. Kaip vėmalai tai veikia. Daugiau būčiai tokie va. Čia turbūt nuomojama, galim išsinuomoti. Jeigu slidinėtum. Daug ten namelių matau yra. Panašiai čia kaip Arė, kur prieš tai buvo. Čia nuokalnė, tai nutraukiu biškį. Nu va, dar vienas miestelis. Gražus kažkoks tai. Kažkokia ten bažnyčia, matau, juoda. Medinė turbūt. Mahaskių restorans su bowlingu. Baisiai lietai važiuoja. O futbolą aikštą turi. Čia mokykla kažkokia. O čia bažnyčia matyti. O kokia. Į kelią žiūriu, nežinau, ar pavyko nufilmuoti normaliai. Tokios įdomiai atrodančios, kitokios negu pas mus. Bažnyčias. Nesudegintas dar. Nu arba atstatytas. O
galima. Čia visur galima išsinuomoti kambarį kokį. Visur reklamuojas, kad room. Šiaip daug kur Skandinavijoje yra pakeliai. Nu, kad kambarių nuoma. Priiminiai keliai keliautojus visokius. Čia daug matyti kemperistų visokių ir taip toliau, tai biškį dasidirb prie algos. Tai va, toks va čia tas vaizdelis. Šiandien biškį vaizdelių diena. Tai realniuks pavaikščioja biški per kelią. Buvo ženklas, kad elniukai. Skaitas, jeigu ant ženklą numušiai, tai pats kalts. Čia va, ko čia bent sustovi. Elniuką paėmė, nepanašu. Kažką ten laukuose dar agribauja ar ką. Va. Reikia atidžiai čia būti. O tai gali paimti kokį elniuką. Nesmagu būtų. Nežinau, ar spėjau nusifilmuoti. Bet gal spėjau. Čia tie šiauriniai elniukai. Nu va, atvariau į Valdalę namuitinę. Nieks jau čia nebedirb. Policija patikrino, šį kartą jau nepasieniečiai. Policija patikrino mano tą registraciją. Bet jau registruotis nebereikia. Nes paskambinau ten to numeriu kaip praeitą kartą. Tai... daryti duris reikia. Tai sakė, kas paskėpyti du kartus, tai nebereik nieko jau. Jau rami galva. Reikia tik iš šią sveikatos parodyti. Tai dokumentas tos, kur kad du kartus skėpėtis ir viskas normaliai tada. Va, muitinė nebedirbi, iki pusė keturių tik tais. Parodysiu tulkę bairę. Čia toks tuliks yra muitinė. Visom kalbom parašyta. Kad nevokti šik papirį ir papirinį rankšlašį. Nu, o kas čia vagi dažniausiai? Tai vagi furistai. Nesuprantu, kas yra su tais visais papiriniais rankšlašiais. Čia brangus visi, jie baisiai. Kad nenusiperk nieks. Kad reik vokti, kai kažkam rašyti va tokius va. Nesuprantu aš. Tai va. Einu, ilsėtis į kritaus. Nu tai ką, gero jums žiūrėjimo. Aš jau šiandien savo pasirodymą baigiu. Davažiavau šiaip netaip. Čia labai geras oras. Biški vėjas tik yra. Bet 12 šilumos pliusas, saulė šviečia. Žodžiu, labai gera, ramu. Einu ilsėtis. Ir tuoj startuosiu anksti, aišku. 8 muitinė atsidaro. Tai 7 reikia keltis. Vietos laiku. Ir mint išsikraučia, 102 kilų liko. Tai per porą valandą nukriuksėsiu. Tai ką, tai tiek tada kirtausiu.